Aklas pasimatymas. Labas sekmadienis, gerbiami Aklo pasimatymo klausytojai, su jumis sveikinuosi aš, Irma Jokštytė, ir kaip ir kiekvieną sekmadienį kviečiu šią valandą praleisti kartu su mumis, kalbant apie pačius įvairiausius dalykus, apie pačias įvairiausias situacijas, į kurias mus pastumėja gyvenimas, ir viskas vien tik tai tam, kad tų nesusišnekėjimų tarp mūsų ir mūsų visuomenėje būtų kuo mažiau. Na ir šiandien aš tikrai turiu ypatingą svečią. Tai yra verslo valdymo konsultantas, personalo parinkimo ekspertas ir ugdančiojo vadovavimo ir karjeros patarėjas Saulius Jovaišas. Sveiki, Sauliau. Labai diena, Irma. Sveiki. Jūs reikia sutrumpinti man tą pavadinimą. Žiauriai jūgiai skambatas. Labai, aš sakau, čia buvo sunkiausia laidos dalis pasiruošti, perskaityti jūsų veiklos apibūdinimą. Viskas, nuo šiol aš jį pakeisiu. Iš tikrųjų, Sauliau, ar esat buvęs kada nors kokiam nors aklame pasimatyme? Ir galbūt kas jums galėtų būti aklasis pasimatymas, su kuo jis jums asocijuojasi? Tam tikra prasme, asociacijos yra labai įvairios, bet aš žinau, kokiam kontekste mes kalbam, tai tarsi toks labai, man labai patinka tas tokia sąsaja, tarsi nerūpestingo aklo pasimatymo su problematika, kurią jūs nagrinėjat. Tai, bet šiaip tai, aš manau, kad mūsų gyvenime dažnai pasitaiko aklų pasimatymų, kur mes galvojame, kad mes žinome, su kuo susitiksime, o paaiškėja, kad visai ne tas. Arba, pavyzdžiui, kai būna darbo pokalbis, tai juk yra aklas pasimatymas, darbo pokalbis, iš esmės. Nes, nu, tarsi ir žino viena pusė ir kita pusė kažką biškia apie vieną apie kitą, bet iš tiesų, tai kas iš tiesų ateis arba kas iš tiesų sėdės ten pokalbio metu, mes nežinom. Žinom vardą pavardę, galbūt pareigas, bet ten reiškia, nu, gyvenimo istorija, bet koks tai bus žmogus, mes nežinom. Tai šita prasme, man atrodo, kad akliai pasimatymai vyksta pas mus nuolat. Taip ir iš tikrųjų, vat dabar, juo labiau, kai mes esame labai daug laiko virtualioje erdvėje, tai niekada neaišku, su kuo tu iš tikrųjų susitinki, taip? Taip, būtent. Taip, iš tikrųjų, man labai patiko jūsų išsakyta mintis, išrašyta prie jūsų veiklos, vėlgi to ilgojo pavadinimo. Jūs sakote, kad jūsų misija yra būti partneriu, apsisprendžiant veikti, taip? Ar tas apsisprendimas, pakomentuokit, ką reiškia būti partneriu, apsisprendžiant veikti, ir ar ilgai jūs ieškojot to savo misijos, ar lengvai ją radot? Turbūt yra patirtinis dalykas toksai, kad iš patirties, kada supranti, kad su tavim susitinka žmonės, kurie turi mintį, turi idėją, arba turi problemą, arba yra įstrigę, reiškia, ir visais tais keturiais išvardytais mano atvejais, jiems, kas jiems yra reikalinga, reikia pradėti judėti. Tai yra kažkokia tai kryptim, reikia pradėti judėti. Yra toks geras pasakymas, neprisimu, kas jį pasakė. Jis sakė, vairuot galima tik tai, kas juda. Ką tai reiškia, tai iš esmės, kol mes nejudam, tol mes valdyti situacijos, kurioje esame, mes negalim. Dėl to savo misiją aš matau tame, kad padėti žmonėm, bet ne visiems žmonėm taip jau yra, kad aš apriboju savo auditoriją, reiškia, būtent verslo, būtent vadovų kontekstu, tai padėti vadovams pradėti judėti tuo atveju, kada tai yra geriausias sprendimas. Tam, kad išspręstum problemą, tam, kad pradėtum eiti keliu link savo nustatyto tikslo arba pradėtum realizuoti savo misiją. O tas padėjimas, jisai vyksta labai įvairiai. Dažnai tiesiog klausiant, dažnai klausant, o kartais netgi paskatinant ir tarsi sakant, žinai, eik ką, vat eik ir viskas, nu eik, pažiūrėsi, kas bus, nu eik. Tarsi tokiu draugišku stumtelėjimu su rūpesčiu jis pasireiškia. O tai pati ta misija tokia, jinai suformavo dėl to, kad aš esu pats labai ilgai, sąlyginai iš savo gyvenimo patirties vadovaujančios pareigose. Ir labai dažnai suprantu, kad vadovo funkcija yra padėti judėti darbuotojų link jam iškeltų tikslų ir link jo turimos misijos organizacijoje. Tai tas tarsi peraugo iš to tiesioginio vadovavimo prie to konsultavimo, kuris yra pagalba judėti. Tai apsisprendimas pradėti judėti. O ar yra, pavyzdžiui, na, dar kažkokių savybių, galbūt nebūtinai, aš taip suprantu, kad ne tik vadovaujant tie dalykai, apie kuriuos jūs kalbat, ne tik vadovų, jie yra labai svarbus, bet ir apskritai žmogui vadovaujant savo gyvenimui galbūt galų gale, ne? Taip. Kokios dar galėtų būti savybės tos esminės ir labai reikalingos? Jo, aš kodėl pasirinku, tarsi apsiriboju kontekstu, būtent vadovavimo kontekstą, nes aš jį suprantu gerai, jo aplinką suprantu, ir ten yra lengviau, ten lengviau yra judėti, negu jeigu mes pirmsim abstrakčio gyvenimo terpę, kur kiekvienas vaikas turi pradėti judėti tam, kad išmoktų vaikščioti, kiekvienas žmogus, kuris susiduria su sunkumais, pradeda judėti tam, kad galėtų juos įveikti.
Bet man atrodo, kad gal dėl savybių nežinau, bet atributai, sakykime, tai, ko reikia būtinai, norint judėti, tai man atrodo, reikia kitam būtų vizijos, reikia tam tikro įsivaizdavimo, kur aš noriu būti. O pavyzdžiui, žiūrėk, kas yra verslininkai. Verslininkai yra žmonės, kurie kaip ir mes su jumis nežinome ateities, bet todėl, kad jie nežino ateities, tai nestabdo juos jų nuo kūrimo tos ateities. Kaip sakant, jie nežino ateities, tai jie sako savo, žinai, aš, o kaip aš noriu, kad taip ateities atrodytų? A, va tai, va, ir tada pradeda ją kurti. Ir pokalbis su savimi arba su savo artimu žmogumi, su kuriuo gali būti atviras ir nuoširdus, jisai gali tau būtent pradėti, padėti pradėti judėti. Ir aišku, reikalingos yra judėjimo kompetencijos. Tai yra tai, kad tu gali judėti, turi tam reiškia, galių ir fizinių ir emocinių. Tai, kai mes kalbame apie fizinės galias, tai tu turi kažkaip tai galėti judėti. Ja? Bet nebūtinai yra visada judėjimas tik tai fizinis, taip pat gali būti emocinis judėjimas arba netgi judėjimas, tarkim, nuo geresnio, nuo to, koks esu dabar, prie geresnio savęs, pavyzdžiui, per tobulėjimą, per mokymosi, per įgyjimą naujų įgūdžių. Tai taip, biškai rezumuojant tą mano padriką atsakymą, turbūt tai reikalingas yra tam tikras įsivaizdavimas, kur aš noriu būti, tikėjimas, kad galiu ten nueiti, bet jis paprastai atsiranda po to, kai aš įsivaizduoju, kur aš noriu būti. Ir kai yra tikėjimas, atsiranda nu, vidinė jėga. Super, labai, labai viskas skamba. Aišku, įgyvendinamas skamba, kad sunkiai, bet labai aišku, ką reikia daryti. Mums yra labai svarbu, mes savo laidose labai daug kalbame apie įvairias fizinės galias ir fizinius gebėjimus turinčių žmonės, apie jų įtraukimą į tą pačią darbo rinką ir tai, kad visiems mums su skirtingais poreikiais ir skirtingomis galimybėmis atsirastų vietos toje visuomenėje. Ką jūs galėtumėt pasakyti, pavyzdžiui, kaip pateikti save tam verslui arba darbdaviui, jeigu aš turiu kažkokią tai negalę? Ar tai turėtų mane kaip nors stabdyti, ar kaip man tai padaryti, kad ji man padėtų? Aš manau, kad pačiai yra tai, ką pirmiausia reikėtų pagalvoti žmogui su negalė. Kaip aš aišku negaliu, jokiais būdais aš nesuprantu žmonių su negalė. Aš labai bandau pažinti, bet aš negaliu jausti tai, ką žmonės jaučia. Bet man atrodo, kad tas toksai, okei, tai jeigu aš turiu tai, ką turiu, esu taip, kaip esu, kaip man tai gali padėti gauti tai, ko aš noriu? Pavyzdžiui, norimą darbą. Kokiu būdu gali padėti? Ir čia labai svarbu, užduoju savo šitą klausimą, nepulti sakyti savo, kad niekaip. O būtent pasitruputėlį pabūti tame ir pasikalbėti su savimi apie tai, kad vis dėlto kaip tai gali padėti. Galbūt aš turiu tam, tai reiškia, kad aš turiu daugiau laiko, galbūt tai reiškia, kad aš turiu gebėjimą labiau koncentruotis dalykus, tai galbūt reiškia, kad aš turiu didesnį dėmesį detalėms. Galbūt tai reiškia mano, reiškia, tam tikras apribojimas, kaip kad jis atrodo, reiškia mano didesnį atsidavimą tam, kam aš matau prasmę, dėl tų pasirinkimų, kuriuos aš galiu daryti gyvenime, kurie yra desapriboti mano, reiškia, tam tikrų būtent ribotų žinčių dalykų. Ir tai manau, kad va čia jūs atsakėt pati užduodama klausimą į šitą klausimą. Tai yra, pirmiausia, pagalvoti, kai tai man gali padėti. O toliau tai situacija, kurioje atsidūrė negalę turintis žmogus darbo rinkoje, tai reiškia, kad jisai tiesiog turi, jam teks daugiau, labiau ruoštis patekimu į tą darbo rinką. Geroji žinia yra čia ta, kad daugelis žmonių arba labai daug žmonių mes nesiruošėm arba ruošėmės nepakankamai. Dėl to tokiu būdu žmonės, kurie rimtai traktuoja savo pasirinkimus, jie turi tam tikrą dantyčią, tam tikrą pranašumą. Nes jie žino, kad jiems reikės ruoštis ir jie dėl to ruošiasi. Pasiruošimas šiuo atveju tai yra visų pirma darbas su savimi, tai yra tai, ką mes iš pradžių pašnekėjome apie tai, kad su savim pasikalbėti, kur yra mano privalumai, ką aš galiu ir moku geriausiai, ką man patinka daryti. Čia yra labai rimtas pokalbis su savim. Jis gali vykti įvairiam priemonėm, būdais, kurios yra prieinamos žmonėm ir balsų ir kitais būdais. O tada, jeigu aš galvoju, kad aš galiu tatai ir tatai noriu daryti, pabandykim pagalvoti, o kurgi manęs gali reikėti. Atsiribojus nuo klausimų, ar aš galėsiu ten būti. Gal čia skamba, aišku, tai truputėlį, galima nusivilti gerokai, prisigalvosi, kad nori būti kažkur tai, o tai yra tiesiog neįmanoma tenai būti. Bet čia jau kitas klausimas, čia jau antras klausimas. Man atrodo, pirmiau reikėtų pagalvoti, kur aš noriu būti, ir tada po to jau galvoti, o kaip aš ten galiu atsidurti. Ir jeigu negaliu, dėl objektyvių priežasčių, kurios gali būti objektyvus, aš dar galiu pagalvoti dar kartą, o kaip kitaip aš galiu ten atsidurti, jeigu ne taip kaip visi kiti. Bet pavyzdžiui, žinot, man vat įdomi jūsų nuomonė, vat kaip sakykim, tokio nešališko žmogaus,
Bet kaip pakomentuotumėt tą situaciją, kai pildant CV na, ir pretenduojant į kažkokias pareigas, tu nenurodai, sakykime, kad turi kažkokią tai negalę. Na, mes esam truputėlį kalbėjęsi prieš laidą, kad pavyzdžiui, jeigu pildai vertėjo pareigoms, vertėjo pozicijai gauti paraišką ir nenurodai, kad aš esu neregė. Ir tada darbdavys tau sako, kodėl jūs to neužpildėt? Ar aš esu teisi neužpildydama tos, tai yra neparašydama, tai yra manęs niekas neklausia, ar jūs turite negalę ar ne. Bet ar mes turėtumėm pateikti, kaip save taip pateikti darbdaviui, kad, na žodžiu, kad jisai priimtų mus arba suprastų? Jeigu profesija, į kurią aš pretenduoju, reikalauja tam tikrų mano gebėjimų, labai konkrečių gebėjimų, kurių aš neturiu. Aš turbūt būsiu neteisus, jeigu nenurodysiu, kad aš jų neturiu. Bet klausimas, ar tikrai būtinai yra reikalingi. Aš turbūt gal ateisiu iš kitos pusės. Mums nėra svarbu nurodyti CV, ar aš esu moteris ar vyras. Ta pasako mūsų vardas pavardė, ne? Automatiškai. Taip. Bet jeigu nebūtų vardo pavardės, būtų kodas. Ar mes sakytumėm būtinai, kad vyras ar moteris? Manau, kad dar prieš 10 metų būtinai absoliučiai, prieš 5 metus turbūt irgi, bet dabar manau, kad vis mažiau. Nes tai turi vis mažiau reikšmės. Todėl aš manau, kad ilgainiui taip pat ir su kitais, tarkim, gyvo žmogaus atributais bus vis mažiau svarbu, kuriuos jisai turi, kurių neturi. Tačiau dabar šios dienos realijos, aš manau, yra tokios, kad mūsų nepaminėjimas sudėtingos situacijos gali būti traktuojamas kaip melas. Nors tame net nėra melo. Tarkim, aš įsivaizduoju vertėjo profesiją, kuriai mano supratimu nereikia. Taip, dažniausiai atveju iš tikrųjų nereikia, nes arba tu verti balsu, ir tau reikia kalbėti, arba kompiuteriu dažniausiai viskas yra prieinama. Jo, tačiau tas, kuris skelbia darbo paiešką, jisai gali nežinoti, kad to nereikia. Ir tokiu būdu, kada todėl jo pasipiktinimas tarsi yra visai teisėtas ir pagrįstas. Ta prasme, jisgi nežino, kaip veikia, kaip funkcionuoja, ką galite jūs, ką gali žmonės, kurie yra, jeigu jis nežino. Ir aš manau, kad šitoje vietoje yra, ko gero, geriau eiti ne tuo keliu slėpimo, o geriau keliu eiti bendradarbiavimo. Bet jeigu jis nežinodamas iš karto praleis mano paraišką? Ir kas tada bus? Tai aš net negalėsiu pabandyti pretenduoti į tą poziciją. Arba jis, pavyzdžiui, nežinodamas pasakys taip ir jūs teisite į susitikimą, arba jis susitikimas įvyks per nuotolį ir paaiškės, kad esminiai dalykai buvo nuslėpti, kaip jam pasirodys, nors tai nebuvo slėpimas. Mhm. Bet taip kol kas jam gali pasirodyti ir tai iš karto automatiškai užkirs kelią, bet kuriuo atveju gauti darbą. Ir šalia to dar gali uždėti reputacinę, kaip čia, baudą. Kad pažinėt. Va čia yra tai, kad mes turbūt ima kažką šnekėjom apie tai, kad mes, ko aš labai norėčiau, kaip pilietis, kaip žmogus tiesiog, kad abi pusės vis mažiau galvotų, kad yra dvi pusės. Ką aš turiu galvoti, tai yra, kad ir vienas ir kitas pasaulis, tai yra, tarkim, tas vadinamas neįgaliųjų pasaulis, arba ir tas kitas pasaulis, sakykime, įgaliųjų pasaulis, kas kažkaip labai keistai skamba. Kad tie būtų pasauliai kažkaip po truputėlį artėtų vienas kito ir ieškotų abi pusės tų panašumų daugiau negu tų skirtumų. Manau, kad taip pat lygiai ir, nu, reiškia, ir žmonės, kurie, pavyzdžiui, samdoja, irgi turėtų ieškoti apie galimybės, galvoti, okei, o kokie dar žmonės galėtų atlikti šitą darbą, o gal taip pat žmonės, kurie turi neregą. O to tarpu žmonės, kurie turi neregą, aš manau, kad irgi galėtų imtis iniciatyvos daugiau pasakyti, žiūrėkit, kiek daug mes galim. Nes mes nežinom, kiek daug gali žmonės. Tai va, mėlėjai darbdaviai, neišmeskit tų anketų, jeigu kažko. Taip, bet taip pat ir mėlėjai žmonės, kurie pretenduojat. Padėkite darbdaviams suprasti, kad čia yra galimybė. Ir galbūt tam, pavyzdžiui, reikalingas yra skambutis. Paskambinės, sakyt, sveiki, aš norėjau pasitart. Aš moku tą, galiu tą, sugebu šitą. Man gaunasi puikiai daryti tą. Ir aš manau, aš fantastiškai tinku šitai pozicijai. Kaip jūs galvojate, aš turiu tokią situaciją ir aš norėjau su jumis pasitarti. Tai aš suprantu, kad ne kiekvienam pavyks prisiskambinti, ne kiekvienam pavyks išdrįsti, paskambinti, pakelti ragelį ir panašiai. Tačiau tai yra jau kažkokia tam tikra pozicija. Tai yra, aš ateinu tartis su jumis. Aš neketinu praslysti pro filtrus, kurie yra jūsų filtrai. Kokie ten bebūtų, teisingi, neteisingi, bet jie yra jūsų filtrai. Mes tai viską iš tikrųjų dabar čia citavome, užsirašinėme, konspektavome ir, manau, pasinaudosime. Tai, Sauliau, iš tiesų dar norėčiau, kad pašnekėtume šiek tiek, kaip neprarasti tos motyvacijos, jeigu į darbą nepatenki, nes iš tikrųjų vat, man rašo daug žmonių, ypač nemažą turiu kontaktą su neregių bendruomenė iš viso pasaulio, kurie labai nusivilia, jeigu jų nepriima į darbą dėl to, kad darbdavys nemano, jog jie galės dirbti. Kaip neprarasti va, tos motyvacijos ir vis tiek
save kažkaip įjungti ir toliau norėti siekti tų tikslų? Nu, aš taip pabūsiu toksai keistai atsakysiu į klausimą. Vienas klausimas, tai aš manau, kad mėly klausytojai, kurie dabar klausote ir kurie turite iššūkių šitoje vietoje, jums reikia sekti tokius žmonės kaip pirmą. Nes jūs kalbate kaip žmogus, kuris nepraranda motyvacijos, nepaisant sudėtingų situacijų. Tai manau, kad reikia tiesiog turėti aplink save tokius žmonės, kurie nepraranda motyvacijos sudėtingomis situacijomis. Tai viena. Antra, būsiu nelabai fainas ir švelnus. Tai yra, mes nežinome, ar tikrai negalia lėmė pasirinkimą darbdavio vienokį ir kitokį. Mes to nežinom. Tai yra tai, ką mes patys sugalvojam. Jeigu aš tarkim pretenduoju ir turiu neregos problemą, aš eidamas galvoju, kad vienintelis dalykas, dėl ko mane gali nepriimti, tai bus mano iššūkis gyvenime. Tačiau kokie iš tikrųjų motyvas, mes nežinom. Kodėl iš tiesų mes negavom darbą, mes daugeliu atveju mes nesužinom. Ir net kada mums yra pasakoma, kad tai yra dėl to ir dėl to, nebūtinai tai yra tai, kas iš tiesų lėmė. Sauliau, yra toks kanalas Aš ir psichologija, ten radau daug jūsų įdomių minčių. Sakykit, prašau, kada jūs ten pradėjot pasisakinėti ir kam jos yra skirtos ir ar tai, kas tinka verslui, tinka ir gyvenime kasdien? Aš neprisimenu, ten turbūt apie 4 metų turbūt mes pradėjome, mane pakvietė pašnekėk šiek tiek atsakyti keletą klausimų ir tas procesas matyti vyksta ir toliau ir aš tą darau kitais būdais ir kitais kanalais, bet vis dėlto tenai temos yra vadybinės labiau, aš stengiuosi nelįsti į tai, ką neišmanau, tai daugiau tai yra temos, kurios yra būtent vadybinės, ar jos tinka visais gyvenimo atvejais, manau, kad ne, nes vadybinės situacijos yra paprastesnės dėl to, kad jos yra labiau apibrėžtos aplinka. Gyvenimo situacijos yra amplitudė, išgyvenimo tų gyvenimo situacijų yra žymiai didesnė tarsi. Tačiau kita vertus dabar yra tokia tendencija suvokti, kad nėra taip, kad mes, reiškia, kai dirbam, tai negyvenam, o kai nedirbam, tai gyvenam. Taip sakant, mes kai dirbam, irgi gyvenam. Dėl to mes turime su mano kolega Povilu Petrausku tokį dvi galvas geriau, kad mes kalbame apie gyvenimą darbe. Tai, kas veikia darbe, iš principo kažkurio būdu veikia ir tame, kas yra už darbo ribų, nes mes ir ten esame žmonės su savo emocijom, išgyvenimais, patirtim, norais ir baimėm ir taip toliau. Ar visi mano patarimai, kuriuos aš sakau, gali padėti žmonėm, kurie ieško gyvenime kelio, aš galvoju, kad yra tikrai geresnių, labiau įgūdusių ir labiau kompetitingų žmonių, kurie gali būti parodančiais kelią. Manau, kad kas tikrai gali padėti mums visiems gyvenime, tai truputėlį daugiau kritinio mąstymo, tai yra, ką begirdėtum, ką dabar aš bešnekėčiau, perleisti per save ir pagalvoti, pala, o tikrai čia taip, kaip jis čia sako. Tai va, tas kritinis mąstymas gali padėti mums būtent atrasti tai, kas iš tiesų gali palydėti per gyvenimą efektyviau. Sakote, netyčia įtrauktas buvot į tokias temas, bet man atrodo, kad mes visi kartu kuriam tą visuomenę ir kuo daugiau žmonių ir kuo įvairesnėse kontekstuose prabyla, susitinka, tiesiog ateina į aklą pasimatymą, tuo mes labiau plečiam tą savo požiūrį, todėl man atrodo, kad jūs labai, labai geroj vietoj esate, aš labai tuo džiaugiuosi. Ačiū labai ir man. Ir vat, iš tikrųjų, Sauliau, jūs turėjot galimybę pats irgi pravesti mokymus neįgaliųjų įmonėje. Na tai ir pasidalinkit savo patirtimi, ar tai buvo labai skirtinga, ar neišgazdintas likot, ar likot gyvas iš viso? Išsprendžiu, iš to, ką mes dabar kalbamės, taip likau gyvas. Ir taip tai buvo pirma mano patirtis tokia su didesniu kiekiu žmonių vieną vietą turinčių negalę. Ir ar aš išsigandau? Manau, kad taip. Ar aš labai bijojau? Manau, kad ne. Ir man tai buvo labai gera pamoka, tas darbas jūsų organizacijoje, tą vieną dieną, kai mes ten praleidom kartu. Ir aš jaučiausi, kad kažkuriuo momentu, aš čia beveik pačioj pradžioj, aš išsigandau, o paskui nusprendžiau nebijot. Ir kai nusprendžiau nebijot, man atrodo, kad aš pradėjau jaustis gerai. Ir aš tada, man atrodo, pradėjau matyti, kaip daug jūs susirinkę ten žmonės norit padaryti. Ir kaip stipriai jums rūpi tai, ką jūs norit padaryti. Ką reiškia nebijoti, mano atveju, tai reiškia, kad ne taip svarbu, kokia specifinė auditorija. Kiek specifinė auditorija. Tai yra, mes turime uždavinį ir mes turime įspręsti. Ir mes įspręsime tom sąlygom ir aplinkybėm, kurias mes turim. Čia iš esmės yra vadybinis požiūris tiesiog. Tačiau emociškai tai buvo labai toksai įvairialypas patirtis.
Bet aš noriu pasakyti keistą dalyką, kurį aš pastebėjau, tai šiaip po mokymų aš dažnai būnu gerokai pavargęs, tai po šitų mūsų, ten net nebuvo mokymų, daugiau toksai workshopas buvo, ne? Mhm. Tai aš nebuvau labai pavargęs. Aš buvau susimastęs, aš turėjau pokalbį su savim apie tai, kaip aš jaučiausi, bet aš nebuvau labai pavargęs, tai man nustebino. Tai gal mažai dirbat? Gali būti, kad patingėjau biškutuką, nes jūs šiaip daug dirbote, jeigu ką. Šiaip jau, aš turiu prisipažinti, jūs stipriai daug dirbote, jo. Aš tada gal turėjau galimybę patingėti, ar nepavargau, jo, gal jūs teisi, nepagalvojau apie tai. Ne, čia žinot, iš to juokauju, kad dažnai žmonės mano, kad neįgalėjai mažai dirba. Todėl nėra ko jiems pavargti. Tai, nežinau. Sauliau, aš vis dėlto norėčiau, kad pabaigai kaip nors pakviestume žmonės neišsigasti arba nepadaryti taip, kad tas išgąstis arba būkštavimas taptų priežastimi kažko nedaryti arba nesusitikti. Pasakykit jiems ką nors. Kažkas vienas geras mano bičiulis darė man tokį patarimą. O jisai žino, ką sako, nes yra buvęs labai sudėtingose situacijose. Jis sako, žinai, kai tu esi sudėtingoje situacijoje, svarbiausia nebijoti bijoti. Ką tas reiškia posakis mano supratimu? Tai reiškia, kad tu išsigasti, tu bijosi eiti į pokalbį, tu bijosi ruoštis tam pokalbį, tu bijosi kažkam pasakyti, kad paskambinti. Bijosi reakcijos, tu bijosi ateities, apie kurią tu nieko nežinai. Bet kai tu fokusuojasi baimę, kai tu bijai bijoti, tai tu labai fokusuoji dėmesį savo į baimę. Ir man atrodo, kad kur kas, ir tai yra to patarimo esmė, kur kas svarbiau yra fokusuoti savo dėmesį į tai, kam tu gali turėti įtakos, negu tam, kam neturi. Nu, jau išsigandai. Nu, tai. Nu, jau ir faktas, jau viskas. Išsigandai. Tai ką? Nu, tai ką? Tai dabar, reiškia, galvoji, ką dabar su daryti. Nes tai ir yra tavo įtakos zona. Kai mes fokusuojam savo dėmesį į tai, kas yra ne mano įtakos zonoje, kam aš įtakos neturiu, aš tiesiog išvaistau energiją, kurią galėčiau skirti tam, ką galiu pakeisti, padaryti. Tai aš manau, kad nežinau, kiek atlieps žmonėm, kurie klauso mano pasakymas arba mano bičiulio palinkėjimas, tai pabandykim nebijot bijot. Mes visi bijosim. Bet o ką paskui? O kaip su to? Tai va toks, manau, būtų keistas palinkėjimas pabaigai. Nuostabus palinkėjimas, kaip aš sakau, nebijokit pasiklysti, tai labai geras dabar. Aš manau, panašu. Į tą patį. Nebijokit pasiklysti ir nebijok bijoti apie tą patį. Taip. Ačiū Jums labai, Sauliau. Ačiū kiekvienam, kas mūsų klausėtės. Nepamirškit susirasti mus ir socialiniuose tinkluose, taip pat rašyti mums atsiliepimus, rašyti klausimus, klausti. Mes esam Aklas pasimatymas Facebook'e, taip pat turime ir savo kanalą YouTube, kur galite rasti visų mūsų laidos įrašų. Laidos įrašus taip pat galite rasti svetainėje goldfm.lt. Likite sveiki, saugokite vieni kitus, nebijokite bijoti ir susiklausome kitą sekmadienį. Iki. Laida rengė redaktorė Irma Jokštytė ir garso režisierė Eglė Jarmolavičiūtė. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas ir Neįgaliųjų reikalų departamentas prie Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos.